Tai sveiki visi, sveiki atvykę į trečiuosius naujuosius mokslo metus skaidrumo akademijos mokytojams. Kas džiugu, prieš trejetą metų pradėjome atsargiai su šia iniciatyva, įtraukdami keletą mokytojų ir matydami perspektyvą dėstyti pilietiškumą, skaidrumą ir įtraukti šias potemes vyresniųjų klasių moksleiviams. Pernai metais, kas buvo sunkiai įsivaizduojama pradžioje, įsitraukėme gerokai plačiau ir turėjome įtraukumą, turėjome dėstymo būdus ir priemonės diskusijas, kaipgi skaidrumo tematiką, sąžiningumo tematiką pristatyti pradinių klasių moksleiviams. Šiemet po truputį pradedame diskutuoti apie tai, kaip apjungti jūsų turimas gerasias praktikas, naudojamus metodus, priemonės, į vieningesnę sistemą, visumą ir įsklandesnį sisteminį skaidrumo ir sąžiningumo temos dėstymą mokyklose nuosekliai, nuo pradinių klasių iki pat mokyklos užbaigimų. Taigi, smagu, kad jūsų aktyvumas įpareigojantis mus pilietiškumo ir skaidrumo tematika tampa vis aktualesnė ir vis labiau įsitraukia į jūsų dėstomų pamokų turinį. Be abejonės dabartiniame kontekste skaidrumas, sąžiningumas yra tos pilietinės vertybės, ant kurių laikosi valstybės pagrindas ir kas yra nebejotinai labai svarbu. Ką įsipareigojame mes ir ką siekiame plėtoti toliau, tai visą laiką galvojame apie praktinį pritaikomumą ir kaip pateikti informaciją jums, praktinę informaciją, gerasias praktikas, tos, kurios yra naudojamos galbūt gretimoje ugdymo įstaigoje, kito rajono ugdymo įstaigoje ir kurios veikia. Tam, kad jūs galėtumėte nesunkiai jas adaptuoti ir pritaikyti savo kasdienėje mokymo veikloje ir jums taip pat padėtų kaip metodinės priemonės, kaip praktiniai dalykai, kurie vėlgi padarytų jūsų dėstomą pamokų turinį įdomesnį, suteiktų jums reikiamų žinių ir įgūdžių, pristatant skaidrumo tematiką, sąžiningumo tematiką jūsų dėstomų pamokų metu. Tai nuoširdžiai linkiu aktyviai įsitraukti, naudotis vienų kitų turimomis žiniomis ir gebėjimais, priimti juos ir linkiu tikrai naudingų diskusijų ir gerų žinių ir įgūdžių. Sėkmės. Ačiū Egidijui, ačiū už palinkėjimą ir tikrai turėkime omenyje, kad kažkada pradėjome nuo mažai, nuo atsargiai, nuo trupučiuką, o dabar judame vis labiau į priekį. Tai auga tiek mokytojų bendruomenė, auga ir mūsų veiklos ir labai gerai, kad galime gauti iš jūsų grįžtamą ryšį ir pasiūlymus. Tada mes jau galime kurti daugiau, kurti kartu tai, kas būtų mums visiems naudinga, o nenaudinga vienai ir kitai pusiai, nes kas ir buvo pasakyta Gidijaus žodžiuose, mokyklą turime pradėti. O mokykloje, kad ir kaip bebūtų, kiekvienas žmogus pradeda mokykloje savo gyvenimą. Tai pradedame jį kartu, mokyti kartu su moksleiviais, mes kartu palaikydami mokytojus. Tai turbūt tai yra džiugiausia ir daugiausia prasmė suteikia mūsų darbui. Ką veiksime šiandien? Užtruksime neilgiau vienos akademinės valandos, neilgiau 45 minučių, planuokime taip. Ir šiandien susipažinsime apskritai, kas tas projektas Skaidrumo akademija, ką planuojame per mūsų trečiuosius metus. Tai turbūt ne visi iš čia esančių galbūt buvo prisijungę praeitais ar užpraeitais metais, kviesime susipažinti. Ta padarys mano kolegė, specialiųjų tyrimų tarnybos antikorupcinio švietimo skyriaus vyriausiai specialistė Rita Šikšnienė. Ir lygiai taip pat po to susipažinsite su mūsų jau buvusiais dalyviais, kurie praeitais užmetai ar užkritais metais dalyvavo mūsų projekte ir pasidalins savo emocijomis, patirtimi ir išvalgomis, kodėl verta prisijungti prie mentorystės programos, kodėl verta dalyvauti mūsų renginiuose. Tai mokytojas, kurios tai pristatysiu vėliau, o dabar į eterį kviečiu Rita Šikšnienė, mūsų kolegė, kuri pristatys tai, ką veiksime šiemet. Labą dieną visiems, tikiuosi girdžiu. Girdite mane puikiai ir aš taip pat pabandysiu bendrinti skaidres. Danai, klausiu, ar matosi? Matosi skaidres, jūs girdites, viskas tvarkoje. Tai ačiū. Tuomet ir ką, pradeda mūsų trečiuosius mokslo metus. Žengiame į dar vieną sezoną. Ir tikimės, kad ir šiais metais, mėly mokytojai, kurie iš tiesų ir šiandien taip gausiai susirinkote, matau, kad jūsų beveik 300, kad šie mokslo metai tikrai atneš įdomių ir vertingų patirčių,
O skaidrumo akademija ir toliau išliks ta erdvė, kurioje galėsime ieškoti geriausių idėjų, būtent plėtojant antikorupcinį ugdymą ir žinoma, svarbiausia, dalintis praktinę patirtimi. Kodėlgi tęsiame šią programą jau trečius metus? Norisi grįžti truputėlį į tuos buvusius metus ir pasidžiaugti tuo, kad praeitais mokslo metais jau galima pasigirti, iš viso turime 17 mokytojų, kurie gavo skaidrumo akademijos mokytojams sertifikatus. Per 2 metus prie šio projekto prisijungė, kaip matote, daugiau nei 140 pedagogų ir džiaugiamas, kad per vasaros atostogas padaugėjo jų dar 20, kurie pildė anketą ir panoro dalyvauti mūsų projekte. Per 2 metus mes surengėme 16 pačių įvairiausių renginių. Ir projekto metu tikrai sulaukėme daug užklausų, o kągi čia gali veikti pradinių klasių mokiniai, ar galime jiems vesti pamokas. Labai džiugu, kad tikrai išplėtojom ir šitą veiklą. Nuo pradinukų iki abiturientų tikrai turime ką pasiūlyti, kuo pasidalinti. Skaityta įvairiausių pranešimų, kaip matote, per 60 renginių metu tikrai stengiamės atliepti į jūsų pateiktus pasiūlymus ir pristatyti tiek įvairias temas korupcijos ir antikorupcijos, sąvokas išplėtoti, tiek kviesti į gyvus susitikimus. Ir labai džiugu, kad mūsų seminaruose tikrai per 2 metus, kaip matote, sudalyvavo daugiau nei 5000 pedagogų. Tai tikimės, kad ir šie metai bus tokie pat aktyvus. Ir aišku, kad didžiausia paskata toliau vykdyti šitą projektą būtent ir yra jūsų susidomėjimas. Tuo labiau, kad skaidrumo savoka tikrai keliauja per mokyklas, atranda vietą tiek mokytojų tarpe, tiek mokinių tarpe, tiek ir tėvelių tarpe. Praktika rodo, kad jau tikrai įdomu šią temą diskutuoti ir kad kiekvieno iš mūsų indėlis tikrai yra labai svarbus. Taigi, tema yra pakankamai įdomi ir aktuali ir šiuometinės mūsų programos tikslas, 24-25 mokslo metų tikslas, vėlgi palaikyti šitą erdvę, kurioje mokytojai galėtų visokeriopai tobulinti savo kompetencijas antikorupcinio sąmoningumo ugdymo srityje ir patys įgyti žinių, nes jų tikrai reikia, jeigu norime diskutuoti su mokiniais ar mokyklos bendruomenė. Ir kaip kalbėjome, keistis gerąją praktiką, kurios jūs, mėly mokytojai, tikrai turite labai daug ir dalinatės noriai renginiuose. Tai šiais metais irgi norėsime tą praktiką kuo daugiau dalintis, pristatyti pačių įvairiausių pavyzdžių ir atsižvelgę jūsų pageidavimus vystyti pačias įvairiausias temas. Taip pat kreipiam dėmesį, kad programa tikrai yra savanoriška. Joje gali dalyvauti individualiai kiekvienas mokytojas. Gali dalyvauti ir tam tikra mokytojų grupė, ir vadovybė mokyklos. Žodžiu, jungtis kviečiame įvairius pedagogus. Tikrai atrasite kiekvienas čia turbūt įdomią jums tinkamą veiklą. Programa nemokama, na ir trukmė orientuojamės į vienus mokslo metus, tai yra maždaug 9 mėnesius. Gegužės pabaigoje mes projektą baigiame ir pasižiūrime, kokius gi rezultatus turėjome ir tada galime, žinoma, įteikti ir sertifikatus tiems mokytojams, kurie veiklas vykdė tikrai aktyviai ir dalyjosi su mumis savo patirtimis. Na, o šiais mokslo metais mes tikrai vėl išsikeliame tikslus, nusimatome kryptis ir su jūsų pagalba, žinoma, tą darysime ir atsakingai planuosime. Vykdant įvairiausias veiklas, tikrai planuosime renginius, informuosime juos iš anksto, bet didžiausią dėmesį skirsime antikorupcinio sąmoningumo ugdymų priemonių ir metodų taikymui ir praktiniam pasidalėjimui tiek su mūsų bendruomenės nariais, tiek ir su visais šalies mokytojais, pedagogais, kurie dalyvauja mūsų renginyje. Ir žinoma, kad mokytams turbūt nėra nuostabu, ką jau ir minėjau, kalbėdama šio
pranešimo pradžioje, kad turbūt tikrai ugdymo procese labai svarbus ir pokyčio įsivertinimas, tai kaipgi mums sekėsi vykdyti vienokias ar kitokias veiklas, kad galėtume vėliau ir ateityje tas veiklas tinkamai planuoti ir žiūrėti, kokių kitų pokyčių mes dar norėsime. Taigi šiemet veiklas vykdysime vėl dviejomis kryptimis. Viena iš mūsų programos veiklų yra mentorystė. Tai yra mokytojų bendravimas, bendradarbiavimas, dalyvis ir mentorius tarpusavyje įvairiais būdais, galbūt nuotoliu, galbūt ir gyvų susitikimų metu bendrauja, semiasi vieni iš kitų patirties. Taip, žinoma, mentorius galbūt yra tas, kuris turi patirties daugiau, bet mūsų projektas parodė, kad dažniausiai ta draugystė būna kaip partnerystė ir viena kita papildo. Taigi, norėdami plėsti pedagogų tinklą, palaikyti šitą erdvę, mes šalia to vykdysime ir viešas veiklas. Tai yra renginius tiek, kaip minėjom, programos nariams, tiek ir visai pedagogų bendruomeniai. Tai tokiu principu veikiame praeitais metais, įvertinę, pasižiūrėję situaciją, nusprendėme šitokio plano laikytis ir šiais metais. Taigi, įsijungti gali ir kiekvienas, kuris nori aktyviai bendrauti, na ir o kiti stebėti savo veiklas, galbūt pasiūlyti, pristatyti tas veiklas, kurias tikrai ir jums pavyko įgyvendinti, ar pavyko su mokiniais mokyklos bendruomete nuveikti kažkokių įdomių darbų ir norėtumėte jais pasidalinti. Dalyvavimo formos. Kokiosgi dalyvavimo formos, kas mūsų projekte gali dalyvauti, tai trumpai dar priminsiu, nors tie, kurie dalyvauja jau nebe pirmą kartą, turbūt žino, tai vieni iš dalyvių, kurie yra tikrai mūsų projekte labai svarbus, mentoriai. Mokytojai turintys specialių žinių ir kompetencijų antikorupcinio sąmoningumo ugdymo srityje. Na ir, kaip minėjau, projekto metu konsultuos jam priskirtą dalyvį, padės nurodyti jam kažkokį tai kelią, teiks galbūt konsultacijas, aišku, jokių būdų nevykdys veiklą už dalyvį, bet dalinsis savo turimą patirtimi, kaipgi galėtų mokytoja šitą veiklą plėtoti. Aš labai džiaugiuosi, kad šiuo metu jau turime mes 11 mentorių savanorių, kurie sutiko šiais metais dalyvauti mūsų projekte ir padėti kitiems pedagogams. Netrukus to pristatysiu juos, tačiau dar kita dalis, nemažiau svarbi, yra dalyviai, kuriuos tikrai kviečiame nuo šiandien registruotis į mūsų projektą ir tapti tą antrą dalelę, ta pora, kuriam mentorius perdo savo turimą žinias ir kartu galėsite vykdyti pačius įvairiausius projektus, organizuoti įvairias veiklas ir taip stiprinti kompetencijas antikorupcinio sąmoningumo ugdymo srityje. Dar mūsų komandoje yra ekspertų grupė. Tikrai džiaugiamės, kad jie šiemet irgi yra gausi. Joje dalyvauja įvairių sričių atstovai, teikiantis metodinę pagalbą, tiek visiems mūsų projekto nariams, tiek ir mūsų organizatoriams ir padeda tikrai organizuoti įvairias skaidrumo akademijos veiklas, o gal teikti, na, vertingus patarimus. Dar viena grupė mūsų projekto dalyvių tai yra bičiuliai. Mokytojai išreiškia norą dalyvauti bendrose projekto veiklose, na ir kartais galbūt pasidalinti antikorupcinio sąmoningumo ugdymo gerąją praktiką. Na tai jeigu mentoriai ir dalyviai turi tokį įsipareigojimą visus metus dalyvauti projekte, tai bičiuliai, na jau šiek tiek, sakykime, to aktyvumo, tokio įsipareigojimo griežto nėra, tačiau, kaip matome, bičiuliai visada su mumis, nes mūsų renginiuose tikrai dalyvauja nemaža dalis mokytojų. Na, bičiuliai turi pirmumo teisę gauti ir mūsų naujienas. Tai pristatau mūsų programos ekspertų grupę. Kaip matote, ne trys nariai yra iš specialiųjų tyrimų tarnybos,
Tai jau šiandien susipažinote su Benu, kuris veda ir moderuoja mūsų renginį, tai yra antikorupcinio švietimo skyriaus vadovas. Taip pat norėčiau, kad kamerai įsijungtų mano kolegė Lina, su kuria praeitų metų dalyviai taip pat aktyviai bendravo, įvairiuose renginiuose susitiko, na ir pagrindinė koordinatorė, su kuria tikrai bendrausite, esu aš, galite drąsiai rašyti laiškus elektroniniu paštu, kurias ir gavote nuorodą į šiandienos renginį, arba skambinti telefonu jums rūpimais klausimais, tikrai visada mielai stengiasi atsakyti į rūpimus klausimus. Mums labai džiugu, kad prie mūsų ekspertų grupės prisijungi ir mokslininkų būrys iš Vilniaus universiteto Šiaulių akademijos, docentas daktarės Rita Toleikienė, Vita Juknevičienė, taip pat iš Vytauto didžiojo universiteto, docentas daktarės Aušinė Pasvenskienė, Ilona Tenzagolskienė, Beloglovė. Tikrai šios mokslininkės padeda mums renkant įvairiausias temas, pristatant šį reiškinį iš pačių įvairiausių pozicijų. Savo ekspertų grupėje turime ir kitų profesionalų, kurie tikrai aktyviai įsijungia į antikorupcinę veiklą, vykdo pačias įvairiausias veiklas ir savo mokyklose. Mano terapeutė Šiaulių Stasio Šalkauskio gimnazijos mokytoja Eglė Naimavičienė, kuri tikrai įvardžiusi puikiai tinkantį metodą Forum Teatro metodą. Mokykla, kuri pernai buvo labai aktyvi, Pasvalio Petro Vileišio gimnazijos direktoriaus pavaduotoja ekonomikos mokytoja, kuri tikrai praeitais metais aktyviai dalyvavo skaidrumo akademijos veikloje. Na ir Jonavos senamiesčio gimnazijos geografijos ekonomikos mokytoja Žydronė Stankevičienė. Taigi ekspertų grupė tikrai garbi. Dar smagiau pristatyti 11 savanorių, kurie sutiko būti šios programos mentoriais. Taigi, galite žvilgtelti, matote, kad mūsų mentoriai iš įvairių Lietuvos regionų, iš įvairių Lietuvos miestų ir jie sutiko padėti tiems dalyviams, kurie panorės susiregistruoti į programą ir individualiai padirbėti, pravesti tam tikrų renginių, o vėliau pasidalinti ir savo patirtimi. Taigi, turime docentę daktarę Ritą Toleikienę iš Vilniaus universiteto Šiaulių akademijos ilgametę. Mūsų projekto mentorė tikrai turinti labai daug žinių ir tikrai manau, kad projekte suteiks daug vertingos informacijos mums visiems, o kartu ir savo mentoriai. Mokytoja Inga Vainorienė, ekspertė, Šiaulių Simono Daukanto inžinerijos gimnazijos mokytoja, kuri jau trečius metus mentoriauja ir šiandien mes ją dar išgirsime. Dar viena ilgametė mūsų mentorė, Ramutė Zorienė, Šiaulių rajono Kuršėno Stasio Anglickio progimnazijos, taip pat etikos mokytoja. Turime ir Klaipėdos regiono atstovę Modestą Barakauskaitę, kuri dirba Vėviržėnų Jurgio Šaulio gimnazijoje, lietuvių kalbos mokytoja. Atstovai iš Kauno, Olivijus Pitrys, taip pat jau ne pirmus metus dalyvaujantis mūsų projekte Kauno Švento Kazimiero progimnazijos direktoriaus pavaduotoja ugdymui. Taip pat šiame projekte dalyvauja ir praeitų metų dalyvė Rasa Gabalė, Kauno dailės gimnazijos bibliotekininkė. Na, labai džiugu pasakyti, kad ir Vilniaus Fabijoniškių ir Vilniaus Minties gimnazijos istorijos mokytoja taip pat pasirengusi būti mūsų mentorė. Nijolė Miliauskaitė, Širvintų pradinės mokyklos mokytoja ekspertė, kuri tikrai labai daug turi patirties pradinukų antikorupcinėme ugdyme, yra parengusi kartu su savo kolegomis programą. Tai tikrai atkreipkite dėmesį tie mokytojai, kurie prisijungia šiandien ir nori dar aktyviau prisijungti Skaidrumo akademiją, tapti mūsų programos dalyviais. Turime ką pasiūlyti ir tokių mokyklų. Štai Kupiškio technologijos ir verslo mokyklos socialinio darbo vyr profesijos mokytoja Daiva Kitrienė, kuri tikrai irgi jau kelis metus dalyvauja mūsų programoje, gali tikrai suteikti reikiamų žinių mūsų profesinio mokyklo atstovams. Jonavoje
Editą Pilvinienę, kurią šiandien dar išgirsime, Justino Vareikio progimnazijos etikos mokytoja, kuri praeitais metais buvo dalyvė ir tikrai nuveikė daug įvairiausių veiklų, šiais metais sutiko būti mūsų projekto mentorė. Turime ir naujovę – Kauno rajono savivaldybės administracijos kultūros švietimo ir sporto skyriaus vyriausiai specialistė Greta Balandytė taip pat sutiko būti šiais metais mūsų projekto mentorė. Tad, kaip matot, pasirinkimai patys įvairiausi ir tikimės, kad tikrai nuveiksime daug įdomių darbų šiais metais. Tai dar kartą atkreipiu dėmesį, kad nuo šiandien mokytojus kviečiame tapti dalyviais. Tai yra registruotis iki spalio 14 dienos, o registracijos anketą rasite Skaidrumo akademijos mokytojams puslapyje, kurią paspaudę tikrai galite lengvai prisiregistruoti, užpildę tam tikrą anketą. Vėliau dar ją ir detaliau parodys. Žinoma, kad nors turime 11 mentorių, bet galbūt apie kuriuos iš jūsų tiesiog nežinome. Taigi kviečiame atsiliepti ir tuos mokytojus, kurie galvoja, kad tikrai turi nemažai patirties ir gali tapti mentoriais pasidalinti su kitais mūsų programos dalyviais. Taip pat kviečiame tą pačią anketą užpildyti ir bičiulius, kurie nori gauti aktualiausias naujienas, dalyvauti mūsų įvairiose renginiuose, na ir galbūt pasidalinti turimą patirtimi, kurie vykdydami antikorupcinį švietimą kartu su mokiniais ar mokinių bendruomenę. Tai tikrai kviečiame prisijungti, atsiversti puslapį Skaidrumo akademiją mokytojams, skirelį, matote, įėję į šitą mokytojams skirelį, jūs atrasite skilti registruotis apačioje. Tiesiog paspaudę šią nuorodą, pateksite į labai detalę anketą, kuri nuves į tam tikrą grupę ir leis jums pasirinkti, kuogi norite būti mūsų projekte – mentoriumi, dalyviu ar tiesiog bičiuliu. Dabar dar truputėlį keletą minutėlių apie dalyvio ir mentoriaus bendradarbiavimą, kad visiems būtų aišku. Tai mes labai prašome dalyvių ir mentorių su mumis draugauti mūsų projekte būti visus mokslo metus. Taigi suskaidėme tą veiklą tarsi į keletą etapų ir kaip jau ne kartą minėjau, nuo šiandien iki spalio 14 dienos kiekvieno iš jūsų labai lauktume užpildančio anketą, kurioje jūs pasirenkate, kuo norite dalyvauti. Žinoma, mums labai trūksta dalyvių, taip kad su mielu noru lauksime jūsų užpildant anketą. Ir per tą laikotarpį, per spalio dar likusią dalį, mes atrinksime dalyvius, priskirsime tinkamiausius mentorius, na ir suorganizuosime mentoriaus dalyvio, galbūt ir tos mokyklos atstovų, administracijos bendrą tokį susitikimą, kurioje galima bus aptarti ir mūsų visą dalyvavimą šiame projekte. Antrasis etapas prasidės, aktyvesnis etapas, lapkričio gegužės mėnesiais, kada mes iš tiesų išsigryninsime ir suplanuosime mūsų veiklas. Tai yra ir bendradarbiavimo formato sutarimas mentoriaus ir dalyvo, ir veiklų plano sudarimas, ir prasidėjusios konsultacijas, bet svarbiausia, žinoma, naujų metodų ir priemonių įvaldymas ir taikymas. Na ir kaip jau ne kartą minėjau, matyti maloniausias etapas – gegužės mėnesį laukiantis, paprastai pokyčiai svertinimas, pasidalinimas patirtimi, na ir sprendimas dalyvauti tolesnėse veiklose. Tai tikrai tas etapas būna džiuginantis ir džiaugiamės juo, nes dalis mūsų dalyvių tampa programos mentoriais arba pasilieka dalyvauti įvairiose kitose veiklose. Dabar, kad aiškiau žinotumėm, ką veiksime visus mokslo metus, ypač dalyvis, mes tikrai siūlysime kartu su mentorium dalyviui susidaryti tokį konkretesnį veiklų planą, bet atkreipiame dėmesį tikrai, kad ir pernai tokią naudojame, tokią programą, prašome tikrai dalyvių dalyvauti ne mažiau kaip 50% Skaidrumo akademijos organizuojamų renginių, tai tikrai nėra didelis toks įpareigojimas,
ir pakankamai įvykdomas dalykas. Taip pat prašytume dalyvių dalyvauti ne mažiau kaip 5 susitikimuose su Skaidrumo akademijos mokytoms organizatoriams ar savo mentoriumi, suorganizuoti nors kelis renginius mokiniams, mokyklos bendruomeniai. Tai pernai tikrai turėjom puikių patirčių, kai mūsų dalyviai suorganizuodavo ir žymiai daugiau tų renginių, kelis kartus daugiau, bet galvojame, kad tikrai nebus didelė našta įsijungti mūsų projektą gana aktyviai ir vėliau pasidalinti savo patirtimi kartą su kitais mokytojais, galbūt paskaityti pranešimą Skaidrumo akademijos renginyje, galbūt mokykloje, galbūt sudalyvauti metodinėse dirbtuvėse ir taip perduoti savo patirtį vieni kitiems, o svarbiausia, kad tai būtų tokia praktinė patirtis. Šalia to, kaip jau minėjome, vyks mūsų ir viešos veiklos, nuotoliniai seminarai, sąmoningumo ugdymo temomis, kurias galbūt ir mes pasiūlysime ir lauksime iš jūsų pasiūlymų, praktinės dirbtuvės apie metodus tenkančius antikorupciniam ugdymui. Kiekvienais metais tokius praktinės dirbtuvės tikrai rengiame ir kviečiame į gyvus susitikimus. Informuosime apie renginius ir mūsų projekto naujoves. Na ir žinoma, kviesime dalintis antikorupcinio ugdymo patirtimis ir idėjomis. O metų gale, kaip jau nekartą minėjau, aptarsime šitos programos rezultatus. Tai daug kalbėjau, paskutiniai akcentai. Tai kaipgi prisijungti? Dalyvavimas projekte grindžiamas tikrai savanoriškai sutraukimu. Nuspręskite, kuo norėtumėte tapti projekte. Mentorių, dalyvių ar bičiulių. Na ir iki spalio 14 dienos užpildykite anketą. Ją rasite Skaidrumo akademija mokytojams puslapyje. Tuomet jūsų nurodytais kontaktais mes tikrai su jumis susisieksime ir aptarsime tolesnes mūsų veiklas šiais mokslo metais. Tai atrodo tikrai gana paprasta. Įsijungti Skaidrumo akademiją mokytojams puslapį. Ir pasirinkti, kaip matote, žaliam laukelį apibrėžtą mokytojams skirelį. Tai atrodo mano pagrindinis pranešimas toks, bet dabar norėčiau pakviesti dar ir savo kolegę Liną Kančytę, kuri tikrai labai prisideda prie šio projekto. Dedame mes kartu įvairiausius renginius ir norėčiau, kad pristatytų vieną renginį dabar mums visiems artėjantį. Lina? Rita, aš norėčiau dar vieną klausimą pagarsinti. Mačiau, kad įkrito komentarų skiltyje. Teiraujasi, ar bus paruošta metodinė medžiaga ar rekomendacijos galbūt prieš mano skelbimą, kai galėtum pasidalinti išvalgomis. Taip. Ar bus paruošta metodinė medžiaga ar rekomendacijos? Mes tikrai ir Skaidrumo akademijos puslapyje turime pačių įvairiausių, na, sudėję metodinės medžiagos, kurius galite pasisemti idėjų vienokių ar kitokių. Tai tikrai atsižvelgsime ir galėsime dar susisteminti ir jums elektroniniais laiškais ir Skaidrumo akademijos puslapyje pateikti tam tikras rekomendacijas, įsiaiškinę ir jūsų tokius pagrindinius norus, bet tikrai mūsų puslapyje mokytojams yra ir metodinės medžiagos nemažai sudėta, to labiau, kad mes ir po renginių įrašome paprastai renginius, pasidaliname tą medžiagą, kurią kalbėjome, kokiomis temomis, ką rodėme, ką kalbėjome ir mūsų renginio metu. Tai tikrai atkreipsime dėmesį, labai labai ačiū už tuo, už tokį pastebėjimą. Ir prašymą. Tai turbūt perimsiu žodį, jeigu galima, Rita, dar kitą skaidrę perjunkite. Norėčiau tiesiog naudodamasi galimybę pasidalinti trumpučiu skelbimu. Kasmet iš tiesų kviečiame Skaidrumo akademijos mokytojus, dalyvius, bičiulius, mentorius dalyvauti įvairiuose ir specialiųjų tyrimų tarnybos organizuojamose edukacinėse veiklose.
Ir prieš, na, jau gerus 4 metus pirmą kartą inicijavome nacionalinį konkursą mokiniams. Skaidrumą kūrėme kartu, šiemet vėl jį rengsime. Tai norėčiau, na, tiesiog taip referuoti, dar nesame viešai paskelbę, tai padarysime spalio pradžioje, bet kaip ir tai sako, Skaidrumo akademijos dalyviai iš tiesų turi galimybę mūsų naujienas išgirsti anksčiau už kitus. Tai šiais metais vėl rengsime konkursą, jame kviečiame dalyvauti 8-12 klasių mokinius. Užregistruoti klases galės klasių mokytojai, na, kaip tos klasės koordinatoriai. Ir konkursas šiais metais vyks spalio 17 dieną, lapkričio 15 dieną. Konkurso metu, kaip įprastai, bus galima atlikti 2 užduotis. Spręsti mūsų parengtą konkurso testą ir sukurti kūrybinį darbą. Kas šiais metais bus šiek tiek kitaip, skirsis tema, kasmet tema, stengiamės parinkti vis šiek tiek kitokią. Tai šiais metais nusprendėme kalbėti apie nepotizmo problemą. Čia ir matote skelbime temos pavadinimas, skaidrumas ir sąžiningumas svarbiau už pažintis ir ryšius. Taip, bet iš tiesų konkurso metu ir konkurso testas, ir kūrybiniai užduočiai skirti klausimai bus skirti būtent šiai temai panagrinėti, pagilinti žinias. Tai toks trumputis skelbimas, platesnė informacija pasirodys jau spalio pradžioje. Taip netrukus jūs pasieks turbūt bičiulius, visų pirma, pasieks elektroniniu paštu ir kitais kanalais. Tai ačiū uždėmesį ir kviečiu dalyvauti. Tikrai labai ačiū Linai už pristatymą. Tai čia tokia įžanga, kad ir mes tikrai stengiamės organizuoti įvairius renginius ir padėti jums, mėly mokytojai, tik kviečiame, žinoma, tuose renginiuose dalyvauti. O Skaidrumo akademija mokytams taip pat dar šiais metais, ko gero galbūt spalio pabaigoje, vėlgi išduodam tokią paslaptį, turime tokį norą suorganizuoti seminarą nuotolinį, kuriame galbūt ir paplėtotumėm būtent šitą temą, padėtumėm mokytojams suprasti apie tas pažintis ir ryšius, kad jie galėtų vėliau padiskutuoti su mokiniais ir puikiai sudalyvauti mūsų konkurse. O tų renginių mes tikrai ir galimybės dalyvauti turime pačių įvairiausių. Štai noriu pasidalinti praeitų metų tikrai tokia linksma švente, kada gruodžio 8 dieną prieš tarptautinę antikorupcijos dieną švenčiama, gruodžio 9-ąją turėjom skaidrumo šventę prezidentūroje, kada prezidentas tikrai apdovanojo ir tas klases, kurios geriausiai pasirodė konkurse. Ir ne tik tas klasės, o ir mūsų projekto, Skaidrumo akademija mokytams projekto dalyvius ir mentorius, kurie tikrai aktyviai dalyvavo mūsų veikloje. Na ir dar tikrai iš tų renginių, kurie paliko labai didelį įspūdį, ne tik nuotolinius renginius, mes ir gyvus renginius tikrai organizuojame savo komandoje, kurioje tikrai galim pasisemti idėjų, pabendrauti su bendraminčiais, pasitelkti įvairius kūrybinio mąstymo metodus ir būtent padiskutuoti apie antikorupcinį ugdymą. Taigi, veiklų turime pačių įvairiausių. Projektą žadame vykdyti tikrai visus metus, intensyviai, iš savo pusės. Na, o dabar, ko mums labiausiai norėtųsi ir ko reikia, kad jūs pasiryštumėt šiame projekte aktyviai dalyvauti ir prisidėti prie jo. Taigi, labai labai prašysime dar kartą užsukti Skaidrumo akademijos mokytojams skilti ir užpildyti anketą. Taip, pasiruošti dalyvauti dalyvi rolėje, galbūt bičiulių rolėje, o gal tapti dar vienu mūsų projekto mentoriu. Tai ačiū Jums, toks mano trumpas pranešimas, laikas bėga labai greitai, dar turim išklausyti keletas mūsų mokytojų. Ačiū Rita, ačiū Lina, tai sužinojame, kas yra Skaidrumo akademija, kokie mes esam, kaip atrodome, kur link einame,
Ir niekas geriau nepasakys, kokie jausmai einant šio mūsų keliu, negu tie mūsų dalyviai ir mokytojai, kurie jau pas mus dalyvavo. Tai kaip pirmąją liudininkę, jeigu tai būtų galima pasakyti, bet pasidalinti savo patirtimi, emocijomis, mintimis, kviesčiau Šiaulių Simono Daukanto inžinerijos gimnazijos etikos mokytoją, ekspertę Ingą Vainarę. Jinai lygiai taip pat yra skaidrumo akademijos mokytojams mentorė, kaip jau minėjo Rita. Sveiki, Inga. Sveiki. Tikiuosi, mane gerai girdite. Puikiai. Ačiū. Taigi, tai skaidrumo akademija, kaip jau ir Rita minėjo, su trečius metus mentorė, bet taip nenutiko, kad šį rugpjūtį teko savęs paklausti, kiek apskritai laiko esu kartu su antikorupcijo ugdymu ir net pati nustebau, kad 10 metus pasirodo. Štai kaip greitai bėga laikas, kodėl jis taip nepastebimai prabėgo, turbūt todėl, kad aš dėstu tokį dalyką, domiu ugdymo etiką ir akivaizdu, kad moralės temos, sąžiningumas ir skaidrumas, tai galima sakyti, yra sinonimai žodžiai. Tai skaidrumo akademijos patirtis, mano patirtis kaip mentorės, iš tikrųjų yra labai vertinga ir tas klausimas ar verta dalyvauti šitose veiklose, tai besąlygiškai teisingas atsakymas teigiamas, nes tai visom prasmėm yra naudinga ir tikrai tai, kad aš esu mentorės pozicijoje, tai nereiškia, kad aš viską moku, viską žinau ir kaip taip pat buvo pastebėta ir pasakyta, kad šitas gražus bendradarbiavimas yra visapusiškai naudingas. Tiek mentoriui, tiek mokytojui. Ir iš tiesų, ta sinergija duoda labai didelę naudą abiems pusėms, nes ir aš ne viską žinau, ir tas žmogus, su kuriuo aš bendrauju, ir kuriam padedu, ir kurį gal pastiprinu, ir motyvuoju, ir dalinuosi savo patirtim ir savo idėjom, jis mane taip pat moko ir labai daug duoda. Ir aš taip pat labai augau visom prasmėm. Ir naujų idėjų renginiams, ir galbūt, netgi negalbūt iš tiesų, tokia vidinė nuostata stiprėja, tas išmintumo gyvenime, kasdieninėse situacijose, nes teorija yra teorija, o gyvenime, mes ir su mokiniais dažnai diskutuojame, o kaip gyvenime pasiūlytum tokią ar kitokią situaciją, ir tuomet pasitikėti taip, iš tikrųjų, bet tos stiprybės turėti viduj, labai svarbu ir savyje atvykti ir kitam padėti, tai iš tiesų įgyvendinti, ką deklaruoja. Tad mokiniams rengiami konkursai didžiulį naudą duoda. Tai aš tiesiog tik pacituosiu savo tėtėkštės vienos gimnės išsidavintokės tokį sakinį, kuomet ji būtent skaidrumo akademijos jau antrame konkurse dalyvaudama ir po to, kai jau baigėsi konkursas, jį man pasakė. Žinot, mokytoja, aš prieš šiuos metus dalyvaudama šitose skaidrumo akademijos veiklose, renginiuose, konkursuose, daugiau sužinojau nei per 8 ankstesnius metus įvairių dalykų pamokose, būtent antikorupcijos tema. Tai, žinot, buvo didžiulis džiaugsmas išgirsti tokį sakinį, didžiulis įvertinimas. Ir čia yra patvirtinimas, kad visų mūsų veikla, skaidrumo akademijos veikla, yra naudinga, nes pirmiausia, tai yra įtariauna žmogų į mokinį nukreiptą, jo ugdymą. Na, o kita vertus, man kaip mokytojai labai smagu yra pasidžiaugti, kad mano mokiniai su pasididžiavimu nešioja skaidrumo akademijos konkurse laimėtas iš manęs kuprines. ir tai yra irgi toks, na, galbūt nepagrindinis, žinoma, bet vis tiek tai įkvėpimas yra ir kitiems mokiniams įsitraukti. Ir štai, kada su kolegomis mes kalbamės, tai labai smagu yra paminėti ir įkvėpti kolegą. Kad jeigu šiandien galbūt ne tik tų mokinių ir netokie motivuoti, kokie norėtume dar būtų, bet žingsnis po žingsnio tai ateina. Ir darbas visada duoda rezultatą. Bet tai, atveju, sakau, tai yra tikrai labai naudinga veikla ir aš labai džiaugiuosi, kad skaidrumo akademija yra šitas projektas ir jis vykdomas. Ir noriu pasidžiaugti, kad mokinių iniciatyvą mes šiemet kūrėme mini skaidrumo akademijų mokykloje. Tai yra būrelis, tai tik būrelis, bet jie pavadino, mokiniai patys, mini skaidrumo akademija. Tai man labai džiugu. Tai va tokias patirtis ir jūs išviesus, ir labai, labai yra naudinga ir džiugu dalyvauti.
reikalauja darbo, kaip kiekvienas darbas, bet duoda rezultatą ir tas rezultatas pirmiausia yra mokinių sąmoningumo augimas. Tik tiek trumpai. Ačiū, Inga, ačiū labai. Ką Inga pasakė, greuna vieną iš mitų, kad mokytis žino viską. Ne, prisimenam Ingo žodžius, kad aš nieko nežinau, mokausi lygiai taip pat. Tai žinokit, skaidrumo lygiai taip pat ir yra turbūt. Niekas niekad nežinos visų atsakymų. Turime kalbėtis, susitarti, bendrauti, dalintis mintimis, kokios yra taisyklės, kodėl mes jų laikomės ir kaip einam į priekį. Nėra taip, kad specialiųjų tyrimų tarnyba ar kažkas kitas, ar policija, ar teisėja, ar kažkas užtikrins skaidrumą Lietuvoje. Esame viena didelė komanda. Tiek mokytojai, moksleiviai, specialiųjų tyrimų tarnyba, visas valstybės aparatas, kiti piliečiai, einame kartu, dirbame kartu. Mūsų tikslas yra kalbėtis, diskutuoti ir susitarti. Ir šitoj vietoj norėčiau pakviesti antrą mokytoją. Pernai metais jis buvo dalyvė. Ta, kuri atėjo klausti klausimų, atėjo išbandyti save. Šiemet yra mentorė. Tai kviečiu Jonavos Justo Vareikio progimnazijos etikos mokytoją Editą Pilvinienę. Labą dieną, girdite mane? Taip, labą dieną. Taip, tai su Skaidrumo akademija iš tiesų kaip stebėtoja buvau nuo karantino ir pernai organizacija mane pakvietė būti dalyvę. Turėjau iš tiesų labai šaunę mentorę Žydronę Stankevičinę, kuri, kaip matau, jau šiais metais ekspertė tapo Jonavos senamiesčio gimnazijos ekonomikos ir geografijos mokytoja, su kuria bendradarbiavome ir kuriame įvairias veiklas. Su savo mokyklos mokytojais bei mokiniais dalyvavome įvairiose specialiųjų tyrimų tarnybos ir skaidrumo akademijos renginiuose. Tiek nuotoliu, tiek gyvai veiklas iš tiesų buvo labai traukiančios ir įdomios. Tai aš labai suprantu, kad būti mentorė yra man asmeniškai iššūkis. Tačiau kviečiu visus nepamiršti, kad mes esame kūrybiški, veiklus, bendraujantis. Tai tiesiog ieškokime kartu būdų, priemonių, kaip skatinti bendruomenės antikorupcinį sąmoningumą. Tai tiesiog labai trumpai kviečiu visus prisijungti prie Skaidrumo akademijos, kurie dar to nepadarėte. Ir linkiu visiems prasmingų ir skaidrių mokslo metų. Ačiū labai. Ačiū Edita, ačiū Inga, ačiū Rita, ačiū Lina, ačiū Gidė už mintis, idėjas, pasidalinimus, informaciją, kuri mums visiems yra naudinga. Skaidrumo komanda yra didelė. Tai šito vietoje jūs esate dalyvis, bičiulis, narys, dalyvauti renginiuose, mąstote apie skaidrumą, jūs jau esate tos komandos narys. O Skaidrumo akademija padeda tai komandai būti kartu ir dėti į priekį. Tik tas skaidrumo akademijos turinys, tai ką ir Rita sakė, priklauso nuo kiekvieno iš mūsų. Jungiam, darom, atnešam savo, pristatom idėjas. Kiekviena idėja yra priimama, apsvarstoma ir tikrai gali būti pasidalinta su kitais mokytais. Kaip ir minėjau, mūsų renginys sueina prie galo, tačiau pačioje pabaigoje yra galimybė užduoti klausimus. Tai, mėly kolegos, jeigu turite klausimų, mačiau, kad buvo pokalbio langė klausimas, bet viena iš jų atsakė Rita. Kitas klausimas dėl to, dėl anketos pasidalinimo, tai Lina jau ir kėlė anketos nuorodą. Tikrai prašome naudotis. Ir galbūt turi kažkas kitas klausimas. Jeigu šiuo metu ne, visą laiką galite parašyti pokalbius Rytį, visą laiką galite parašyti Rytai. Rita.siksnienė@stt.lt. Jis yra mūsų pagrindinis žmogus, pagrindinis organizacijos veidas, tai yra Skaidrumo akademijos mokytojams projekto. O bet kuriuo atveju, ko noriu jums palinkėti? Prisijungti prie Skaidrumo akademijos, nesvarbu kokiu būdu, ar tai dalyvis, ar mentorius, ar bičiulis, šitoje vietoje galime būti bendruomenė, kuri augina pati save. Ir skleidžia gerai pavyzdį. Ką girdėjome iš Ingos, moksleiviai jau turi būrelius ir matosi, kad orientuojasi, lygiuojasi į Skaidrumo akademiją. Tai yra tas įrankis, platforma, kuri naudinga mums visiems. Ir skaidrumas, kažkada korupcija išnyks, bet skaidrumas tikrai niekada neišnyks. Skaidrumo tik daugės, stiprės, jisai bus tvirtesnis ir kiekviename iš mūsų turės savo tą moralinę vertybinę kartelę. Klausimas jums, mokytojams, mūsų specialiųjų tyrimų tarnybai, ką kartu galime padaryti, kad
kad kuo greičiau užaugintume tą norimą skaidrumo lygį. Tai tiek iš mūsų šiandien. Užtrukome šiek tiek ilgiau negu akademinę valandą, atsiprašau, 46 minutės iš mūsų pusės, bet tikiuosi, kad nesupyksite ir iki susimatymo kitose renginiuose. Ačiū visiems, sėkmės ateityje.